Labadiena, Nacionalinė švietimo agentūra tęsia specialių transliacijų ciklą skirtą tarpiniams patikrinimams ir stengsime atsakyti į visus jums aktualius ir kylančius klausimus dėl tarpinių patikrinimų. Šios dienos susitikimas skirtas informatikos tarpiniam patikrinimui. Pasiekimų patikrinimo administravimo skyriaus vedėja Erika Vaižauskaitė Laučienė pristatys svarbiausius dalykus, kuriuos būtina žinoti apie tarpinių patikrinimo organizavimą ir vykdymą. Taip pat atsakysime į jūsų iš anksto pateiktus klausimus ir tai padės padaryti mano kolega ugdymo turinio skyriaus specialistas Povilas Leonavičius. Na ir primenu, kad turite progą užduoti klausimus, jų laukiame komentarų laukelėje, tai kviečiu aktyviai naudotis šią valandą ir užduoti savo klausimus. Na ir Erika, tada perduodu žodį tau trumpam pristatymui apie svarbiausius dalykus. Labadiena, tai aš norėčiau trumpai pristatyti elektroninių tarpinių patikrinimo vykdymą. Na ir pirmiausiai norėčiau parodyti, kur galima rasti jums svarbiausius dokumentus reikalingus tarpiniam patikrinimui. Na tai mūsų Nacionalinės švietimo agentūros tinklalapyje yra įdėti valstybinių brandos egzaminų užduočių aprašai. Taip pat yra įdėtos elektroninio tarpinio patikrinimo vykdymo instrukcijos visų dalykų. Taip pat, kam aktualu, yra paskelbtas teisės aktų registre dokumentas, tai yra reikalavimų tarpiniams patikrinimams naudojamiams asmeniniams kompiuteriams jų naudojimo tvarkos aprašas. Jeigu kandidatai nuspręs naudotis savo asmeniniais kompiuteriais, tai reikėtų susipažinti su šiuo tvarkos aprašu. Na ir ką, turbūt visi jau puikiai žinote, kad rugsėjo mėnesį buvo švietimo ir mokslo ministro patvirtintas tvarkaraštis, kada kokie tarpiniai patikrinimai yra vykdomi, visi tarpiniai patikrinimai prasideda 8 valandą ir didžiosios tarpinių patikrinimų dalies, tame tarpe ir informatikos tarpinio patikrinimo trukmė yra 90 minučių. Kadangi tarpinis patikrinimas vykdomas elektroniniu būdu, tai visi kandidatai gaus prisijungimo duomenis prie elektroninės užduočių atlikimo sistemos. Labai svarbu, kad kandidatas gavęs duomenis ir prisijungęs prie testavimo sistemos įsitikintų, jog tikrai yra gavęs būtent jam skirtus prisijungimo duomenis. Įsitikinti bus galima sistemoje dešiniajame ekrano kampe, matant savo vardo ir pavardės inicialus ir išskleidus, matysite visą savo vardą ir pavardę. Truputėlį pasikartosiu, kokias priemonės galima atsinešti į elektroninį tarpinį patikrinimą. Tai kandidatai su savimi gali turėti rašymo priemonę, taip pat jie gaus mokyklos spaudu pažymėtus lapus užrašams ir skaičiuotuvą. Rašikliai iškart galiu pasakyti, kad galimi visi variantai, kadangi tai yra tik tai pagalbinė priemonė ir lapai užrašams nebus renkami ar saugomi mokykloje. Vadinasi, tik tai kandidatui ši priemonė yra reikalinga kaip papildoma. Jeigu kyla klausimų dėl skaičiuotuvų, tai Nacionalinės švietimo agentūros tinklalapyje yra paskelbtas tik rekomendacinio pobūdžio sąrašas. Ir tikrai patikinu kandidatams, kad visi skaičiuotuvo modeliai yra tinkami, išskyrus sąlygą, kad jie negali turėti tekstinės atminties. Vadinasi, jeigu jūsų skaičiuotuvas neturi tekstinės atminties, juo naudotis tikrai galite. Na ir priemonės, kuriomis jūs naudositės per elektroninį tarpinį patikrinimą, tai žinoma, kiekvienam kandidatui bus skirtas kompiuteris prijungtas prie interneto ir taip pat patalpoje būtinai turi būti laikrodis, kuris turėtų padėti jums atlikti elektroninį tarpinį patikrinimą laiku. Kandidatam rekomenduojama atvykti šiek tiek anksčiau, tai bent jau 15 minučių likus iki elektroninio tarpinio patikrinimo pradžios, kad jie spėtų susipažinti su savo darbo vieta, prisijungti prie sistemos, pasiruošti ir 8 valandą sklandžiai pradėti tarpinį patikrinimą. Galiu pasakyti, kad neišsigąskite, nes jūs galite 15 minučių, tiksliau ne daugiau kaip 15 minučių pavėluoti tarpinį patikrinimą ir tikrai į jį būsite įleisti, tačiau fiksuojamas jūsų vėlavimo faktas vykdymo protokole ir, žinoma, užduoties laikas nėra pratesiamas. Tad geriau, žinoma, atvykti laiku. Jeigu atvyksite
pavėlavę daugiau nei 15 minučių, dėja, bet į tarpinį patikrinimą nebus kandidatai įleidžiami. Na ir nepamiršti reikia, kad sėkmingai atlikus elektroninį tarpinį patikrinimą, reikėtų pabaigoje paspausti mygtuką baigti darbą. Tačiau jeigu kandidatas pamatė savo rezultatą ir nepaspaudė mygtuko baigti darbą, nieko baisaus nenutinka, nes sistema tai atliks už jus automatiškai pasibaigus tarpiniam patikrinimui. Na ir dabar kas nutiks, jeigu bus kažkokių techninių nesklandumų, kas tikėtina gali ir pasitaikyti. Vadinasi, pirmiausia, jums reikia informuoti vykdytoją apie nutikusius nesklandumus ir svarbiausia, neišeiti iš patalpos. Kol bus aiškinamasi, kas nutiko, kandidatui gali atsitikti taip, kad bus pakeistas ir kompiuteris. Vadinasi, prisijungus iš naujo, jūs toliau galėsite tęsti darbą ir pertraukos laikas nebus įskaičiuotas į užduoties atlikimo laiką. Vadinasi, jeigu techniniai nesklandumai nutinka, kandidatas dėl to užduoties laiko jam skirto nepraranda. Na ir dabar kas svarbu. Tikriausiai jau visi žino, kad būtent trečių gimnazijų klasių mokiniai laiko šiais mokslo metais tarpinius patikrinimus. Ir tik dalyvavus tarpinėme patikrinime bus galima rinktis ir laikyti likusią brandos egzamino dalį, kuri vyks 2025 metų pagrindinėje sesijoje. Vadinasi, jeigu jūs nedalyvavote tarpinėme patikrinime be pateisinamos priežasties, jums yra prarandama galimybė kitais mokslo metais laikyti informatikos brandos egzaminą. Jeigu nutinka taip, kad tarpinio patikrinimo dieną kandidatas netvyksta dėl pateisinamos priežasties, tai šita galimybė kandidatui bus suteikiama kitais mokslo metais su tų mokslo metų 11-okais laikyti šį tarpinį patikrinimą. Kandidatai, kurie laikys tarpinį patikrinimą šiais mokslo metais ir nebus patenkinti savo rezultatu, po metų galės pakartotinai perlaikyti ir tokiu atveju bus galimybė pasirinkti geresnį rezultatą. Tai trumpai tiek, turėsite klausimų, atsakysime. Dėkoju, Erika. Dar kartą noriu atsiprašyti už techninius nesklandumus. Iš ties mūsų gatvėje vyksta elektros remonto darbai, tai todėl turime šitos trikdžius. Na, o dėl trikdžių, galimų elektros trikdžių tikrai esame informavę ir ESO ir turime jų patikinimą, kad darbai nebus vykdomi ir tarpiniai patikrinimai tikrai dėl elektros trikdžių neturėtų kažkaip tai sutrikti. Taip pat primenu, kad laukiame jūsų klausimų ir dabar norėčiau paprašyti savo kolegos Povilo atsakyti į užduotus klausimus ir vienas turbūt pagrindinių klausimų, tai tarpinio patikrinimo temos. Taigi, sveiki, ačiū už klausimų. Koks konkretus buvo klausimas? Tai klausimas toks ir yra, kokios temos, iš ko bus tarpinis patikrinimas? Tai kadangi tai bus pirmas tarpinis patikrinimas ir esame sutarę nacionaliniu lygmeniu ir nacionalinė švietimo agentūra yra parengusi gyvendinimo rekomendacijas pereinamą laikotarpiu, tai čia tos temos visos, jeigu kas nors pamiršo, galima ir pasižiūrėti. Taigi, nacionalinė švietimo e-mokykla susiradę visos bendrosios programos ir susiradę matematikos, gamtos mokslų ir technologinis ugdymas informatikos bendrąją programą. Galima pasižiūrėti išteklius. Arba tiesiog jos pasirinkti, arba nueiti į pabaigą. Ir skirelėje metodinė medžiaga matome informatikos bendrosios programos įgyvendinimo rekomendacijas pereinamam laikotarpiui, kur iš tikrųjų mokytojai gali pamatyti rekomendacijas ne tik trečiai gimnazijos klasei, bet ir kitom
lyginiams klasėms. Povilai, kol laukiame, tada kitą klausimą užduosiu apie kokios skaičiuoklės funkcijos bus tarpinėme patikrinime. Tai, kaip žinote, duomenų tyrybos ir informacijos temos ir užduotis, kuri bus egzaminę iš duomenų tyrybos atliekama skaičiuoklė ir funkcijas galima pasižiūrėti senuosiuose vadovėliuose, 9-10 klasės vadovėliuose arba 11-12 klasiai pagal senas programas. Tikrai naujų kitokių funkcijų, kažkokio tai labai sudėtingų ir nematytų mokytojams ir vaikams tarpiniam patikrinimam neturėtų būti. Be to konkrečias funkcijas pamatysim po tarpinio patikrinimo, kai pamatysime užduotį. Bet jeigu ruošimuisi, tai tikrai tinka 9-10 ir 11-12 klasės senieji vadovėliai, kur yra funkcijos išvardintos. Taip, tada, kol dar laukiame, klausimas apie, kas bus įrašyta atestate, jei išlaikys tarpinį, tačiau nelaikys brandos egzamino. Tai būtent atestate ir matysis tarpinio patikrinimo įvertinimas, jeigu kandidatas laikys. Jeigu kandidatas nelaikys tarpinio patikrinimo, tai faktas, kad jokių įvertinimų ir netispindės atestate, tuomet bus tik tai metinis 12 klasės įvertinimas. Ar bus galima perlaikyti tarpinį patikrinimą? Taip. Šių metų 11 klasės kandidatai turės tokią galimybę kitais mokslo metais perlaikyti tarpinį patikrinimą. Tai jau atsivertė matau dokumentas, taigi grįžkim prie klausimą apie tematiką. Tai kaip matote, gyvendimo rekomendacijos yra parengtos 3, 5, 7, 9, 1 gimnazijos klasiai, taip pat ir 3 gimnazijos klasiai, kur yra, taip čia, o šia puslapis, 8 puslapį, yra išvardintos visos temos po 1 valandą, tai yra į savaitę 4 pamokos. Kodėl pamokos, tai turbūt irgi noriu priminti, kad dabartinių 3 gimnazijos klasės mokinių informatikos yra ne 3 pamokos, bet 4, kurios 1/4 papildoma pamoka skirta išlyginamajam moduliui. Ir į tą modulį sudėtos visos temos, kurios padeda mokiniams išlyginti programą, nes jie daug ko nesimokė, yra iki 11 klasės. Taigi šios visos temos, kurios yra paskaičiuotos iki kovo maždaug 21 dienos, kai ir vyks tarpinis patikrinimas, be abejo, tos 23 savaitės temos tikrai nebus įtrauktos į tarpinio patikrinimą užduotis, tai visos šias temas galit laisvai pasižiūrėti. Ir pasitikrinti, ar praėjot, ar ne. Dėkui. Erika, dar vienas klausimas apie tarpinio patikrinimo rezultatus. Ar yra išlaikymo riba? Tai išlaikymo ribos nėra, kadangi tarpinis patikrinimas yra brandos egzamino, valstybinio brandos egzamino dalis. Vadinasi, maksimumas, ką jūs galite surinkti, tai yra 40 taškų. Kuo daugiau taškų surinksite, tuo turbūt geresni rezultatai bus 12 klasėje laikant brandos egzaminą ir sumuojant abu įvertinimus. Tai išlaikymo ribos tokios kaip ir tikrai nėra. Na, jeigu atsitiktų taip, kad nesurinktų nei vieno taško, kas tuomet? Na, kadangi kandidatas dalyvavo tarpinėme patikrinime, tai manau, kad po metų tikrai pasiruoš geriau ir atvykęs pakartotinį laikyti, surinks gal net ir visą 20. Atsiprašau, 40. Povilai, dar jūsų noriu paklausti dėl užduočių pavyzdžių, ar yra kokie nors pavyzdžiai, kur juos rasti, čia turiu mintį, iš ko pasiruošti, kad ne tik būtų teorinė žinojimas, bet ir praktinis. Tai
Taip, nacionalinė švietimo agentūra yra parengusi ir paskelbusi kiek tarpinių patikrinimų, tiek ir brandos egzamino užduočių pavyzdžius, kur tikrai žinau, kad mokytojai su mokiniais sėkmingai išnagrinėjo ir netgi kai kurios mokyklos organizavo tą tokį bandomąjį laikymą. Ir taip pat, jeigu grįšim prie išteklių, prie bendrųjų programų, yra planai, skyrius ir kita, kur mes galim pamatyti ir brandos egzamino užduoties pavyzdį arba tarpinio patikrinimo užduoties pavyzdį. Tai ten. Dėkui. Taip, ar reikia tarpinių patikrinimų vykdymo metu prie kiekvieno kompiuterio padėti kompiuterio techninės specifikacijos atmintines? Ne, tikrai ne. Techninė specifikacija nėra aktuali kandidatam, tai yra aktualu mokyklos darbuotojams, kurie ruoš kompiuterius tarpiniams patikrinimams. Dar kartelį, ar galėtum priminti, ką galima atsinešti į tarpinį patikrinimą? Į tarpinį patikrinimą kandidatas gali atsinešti rašymo priemonę ir skaičiuotuvą. Taip pat, ko negalima atsinešti, gal priminti, tai telefono. Taip, ir dar irgi iš anksčiau užduotų klausimų, Povilai, jūs jau paminėjote, bet dar kartelį, iš ko galima būtų pasiruošti, nes klausimas apie vadovėlius, ar galėtume atsakyti? Tai jeigu pažiūrėti į tematiką, tai dalis jos galima žiūrėti į ankstesnius vadovėlius, į senesnius vadovėlius 11-12 klasės. Taip pat asociacija informatikos mokytojų yra parengusi tam tikrą medžiagą. Vėlgi, jeigu žiūrėsim išteklius ir metodinę medžiagą, kaip tik atsižvelgia į tarpinio patikrinimo tematiką, matote, čia yra parengta 3 gimnazijos klasės pagal naujas tematikas, kompiuterių tinklai, tarkim, viktorinė grafika, duomenų vizualizavimas ir panašiai, tai kaip ramstis, taip pat yra gyvendinimo rekomendacijos parengtos vidurinio ugdymo programoms, kur galima taip pat pasižiūrėti, jau reikėtų vėl metodinę medžiagą žiūrėti ir vidurinio ugdymo bendrųjų programų gyvendinimo rekomendacijas pasižiūrėti, ten yra ir užduočių pavyzdžių, nu ir nežinau, kas dar. Dar klausimas turbūt Terikai apie tai, kad jei šiais metais tarpinio patikrinimo nelaikys, tačiau kitą metą vis dėlto norėtų laikyti ir pasirinkti informatikos dalyką, ar bus tokia galimybė? Jeigu kandidatas mokinasi šiais metais informatikos dalyką, bet nelaiko tarpinio patikrinimo, tas tiksliau netvyksta be pateisinimos priežasties, dėja kitais metais egzaminų laikyti brandos negalės. Tačiau jeigu nutinka taip ir mokyklos vidaus tvarkos dokumentai leidžia kandidatui, kuris nesimokė 11 klasėje informatikos dalyko, tačiau pasirinko suintensyvintą kursą ir per 2 metų kursą, atsiprašau, išmoks 12 klasėje, tuomet tarpinį patikrinimą, žinoma, laikys kitais mokslo metais. Taip, ir dar vienas panašus klausimas. Jei mokinys mokosi informatikos dalyką, ar tarpinis patikrinimas privalomas, jei negalvoja laikyti egzamino kitą metą? Na, jei negalvoja laikyti kitą metą egzamino, bet sugalvos laikyti egzaminą atėjus kitų metų mokslo metams, tai tuomet nelaikus tarpinio patikrinimo, dar kartą pasikartosiu, į brandos egzaminą keliauti negalima. Vadinasi, jeigu šiemet nedalyvauja tarpiniam patikrinime, jam yra užkertamas kelias laikyti brandos egzaminą. Techninis klausimas apie darbo vietas vienoje patalpoje. Kiek turi būti įrengta kompiuterių, kiek mokinių gali būti vienoje patalpoje? Tarpinio patikrinimo vykdymo protokole viename yra maksimum 12 kandidatų.
Tačiau vienoje vykdymo patalpoje gali laikyti ir kelių protokolų kandidatai. Atitinkamas kiekis, žinoma, turi būti ir vykdytojų. Tai nėra tvarkos apraše nustatyta, kad būtent vienoje patalpoje gali laikyti tik tai maksimum 12 kandidatų. Kaip bus užtikrinta, kad mokiniai sąžiningai atliks tarpinio patikrinimo užduotis? Na, pirmiausiai, tai žinoma, yra vykdymo patalpose vykdytojai, kurie, manau, tikrai yra kompetentingi ir sugebės išvelgti 12 kandidatų darbą. Žinoma, taip pat Nacionalinė švietimo agentūra turi tokią galimybę ir tikrai bus fiksuojami visi išėjimai iš sistemos lango ir atlikus analizę gali nutikti taip, kad net bus anuliuoti ir rezultatai kandidatų, jeigu matysim nesąžiningai atliekamą darbą. Tai techninių priemonių tikrai yra atkreipti dėmesį į kandidatų nesąžiningą darbą. Dar vienas klausimas apie galimus surinkti taškus, ar ne? Jeigu surinks maksimaliai taškų, ar ne, ar tai yra sakoma, kad egzaminas yra išlaikytas, ar reikia atvykti į egzaminą? Teoriškai taip, kandidatai turbūt žino, kad jeigu surinka 40 taškų, tai egzaminas yra išlaikytas. Tačiau, norint išlaikyti egzaminą, reikia jį atvykti. Tai jeigu kandidatas, surinkęs iš tarpinio patikrinimo 40 taškų, neatvyksta į brandos egzaminą, deja, atestate įrašoma yra tik tarpinio patikrinimo rezultatas. Vadinasi, nors ir surinko kandidatas maksimumą, tai yra 40 taškų, vis tiek į brandos egzaminą atvykti jisai turi, kad būtų užskaitytas dalyvavimas. Dėkuoju. Primenu, kad laukiame jūsų klausimų. Iš anksto gautų klausimų tikrai buvo nedaug ir juos visus atsakėme. Dar matau vieną klausimą apie techninius trikdžius, ar bus pratęsiamas užduoties atlikimo laikas. Taip, kandidatas turintis 90 minučių užduočiai atlikti laiką, visą tą laiką tikrai ir galės atlikti užduotį ir techniniai nesklandumai nebus įskaičiuojami užduoties atlikimo laiką. Kaip bus fiksuojami išėjimai iš ekrano? Na, tai čia gal jau Nacionalinė švietimo agentūra pasilieka šią paslaptėlę savo. Nepaslaptis turbūt, bet kadangi vyksta elektroninėje testavimo sistemoje, tai sistemos galimybės turbūt leidžia tą padaryti. Taip, ar dar turėtumėm klausimų iš auditorijos? Jeigu klausimų daugiau nėra, tai tiesiog primenu, kad visą svarbiausią informaciją apie tarpinius patikrinimus rasite Nacionalinės švietimo agentūros interneto svetainėje, taip pat švietimo portale e-mokykla.lt. Ir jeigu nerandate reikiamos informacijos, tai kviečiame rašyti elektroniniu paštu info@nša.mm.lt. Ir taip, dar kol kalbėjome. Dar vienas klausimas dėl specialių ugdymo poreikių mokinių, ar tiesiog bus skiriama daugiau laiko nei 90 minučių? Taip, dėl specialių ugdymo poreikių mokinių, tai yra atsižvelgiama į pedagoginės psichologinės tarnybos pažymas ir pagal tai yra skiriamas užduotis. Taip, tai dėkoju savo kolegoms, Erikai Gaužauskaitei Lučienei, Povilui Leonavičiui, Nacionalinės švietimo agentūros specialistams. Ir primenu, kad klausimus galite tikrai pateikti raštu ar skambučiu. Tikrai pasistengsime juos visus atsakyti. Dėkoju stebėjusiems, dėkoju klausiusiems. Dėkui, gražios popietės.